Galingus Lietuvos balsus į pergalę lydi Euronix, ryškiausia žvaigždė elektronikos visatoje. Štai visi Valinskų vyrai šiandieną kaip tikrame bokso ringe kovėsi, tik aišku, ne kumšiais, o kovėsi savo balsais. Netrukus mes sužinosime, koks bus Ingos ir Arūno verdiktas, bet prieš tai paklausykime kitų mokytojų, kurie tikrai žino, ką pasakyti. Katažina. Nu, labai patiko ir Daugirdas, ir du Donatai. Vat, nežinau, aš tokiuose abejonėse, nes ir vienas žavus. Ir taip čia ištransliavo ir nuostabus palaikymas. Donatai, na, tikrai, sakalė lėk, norėjusi su jumis lėkt. Tai vat, aš ko gero rinkčiausi tarp šitų trijų žavių vyrų. Na ir tiek turbūt galiu pasakyti, nes... Nu, nežinau, mes visai taip susiderinę šiandien, galbūt. Aš supratom jūsų nuomonę, puikiai nuomonė, Donatas. Aš būsiu trumpas šį sykį, šį vakarą Donatas už Donatus. Ir viskas aišku, labai trumpai ir aiškiai, Donatas taip. Už Donatus. Bet jau trys Donatai, žinai, kur du Donatai, ten trečias nebereikalingas. Aš suprantu, dėl to aš labai atsargiai, bet šį vakarą Donatai supratom. Buvo man tiesiog poritai. Donatai. Su savo sakalu pakerėjo Donatą Montvidą. Merūnas. Daugirdai, publika, aš dar pasikartosiu. Tu geriausias dainininkas tarp visų mokslininkų. Donatai, broliai Donatai, aš jau galiu vadinti broliais Donatai, kaip Darius ir Girienas. Aš manau, Lietuvai reikia tokių dainininkų kaip jūs. O Justinas, tai man priminė tokį gerą bairį, aš net jis taip pat beveik pradėjau žvegti dainuodamas. Esu matęs tokį klipuką. Stovi vaikas. Dėmesio Merūno šoks. Ne. Taip. Stovi mažas vaikas, vonioj mažas. Tai gal ateikit į sceną ir parodykit tada. Ne, čia labai paprasta, labai paprasta, labai aišku. Stovi mažas vaikas, sako, nu, Tadai, tai kur tavo burnytė? O kur tavo ausytės? O kur tavo akytės? O kur tavo smegenis? Smegenis. Tai, kai jis tai dainavo apie sielą, jis rodė pilvą, tai aš taip žvengiu. Ne, Merūnai, jau geriau būtum šokęs. Bet ar galim ištaisyti tą klaidą, aš paprašysiu Leskauskas pagrojo. Ne. Merūnas geriausiai šoka breiką visame pasaulyje. Norit pamatyti, kaip Merūnas šoka breiką? Publika prašo. Važiuoj. Ne, nu baigit. Jo, Merūnai. Go, Meras. Merūnai, mes kviečiam. Jo. Bus įdomu. Ačiū. Nuširdžiai ačiū. Meras geriausias. Jei Donatas darė suktuką, tai čia dabar jūs nauja figūra. Merūno kulverstukas. Gal labiau Merūnas kulverstukas? O tu? Taip. Tu su savo suknele iš servetėlių. Čia mano šliubinė, ką tu? Okay. Viskas, kas liko po šliubo. Tarkim. Tau nepatiko? Čia iš po torto, kur lieka, žinai. Merūnai, aš žinau, kaip tu gali atkeršyti Katažinai. Gražiai ir kultūringai. Kaip na, čia aš to torto paragavau. Aš irgi labai myliu. Gerai, netasam žmonėm nerūmų. Ja, šiandien iš tiesų, manau, žiūrovai pritars, mes galime pasidžiaugti visos mūsų projekto moteris gražios, bet Katažina, jinai... Iš tiesų, puikiai atrodo tiesiog Gorgonos medūza. Katažina, paprašyk, kad jie padainuotų tikėjau ir pamatysi. Mylėjau. Tarp kitko, trys, du, paprašom, ką? Jo, paprašom. Mokytai, tegu parodo, ką moka. Trys, du, aš jau. A ko mūsų prašo? Čia jūsų prašo, čia jūsų išsirovėte dabar. Maris tikrai žino šitą dainą. Tikėjau, aš žinot, kad aš žinos. O Inga tikrai žino. Taip tavim tikėjau. Nu, parodykit, ką galėt. O, jaunimas, važiuojam. Štai tavim tikėjau. Senantys. Man tikėjau.
Niekas nežino mano dainų, išeinu iš šito projekto. Bėlai rozai, bėlai rozai, na stiklė na parė. Urodė. Ai, ne, ne ta daina. Štai tavim tikėjau. Negirdėjau tos dainos. Čia buvo nevykęs mokytojų pasirodymas. Jo, aš irgi, aš Katažinai irgi tikėjau, kad jie žino tą dainą, bet... Nežinau, oi, nežinau. Oi, nedrasus mūsų berniukai daro, oi, reikės jūs drąsos mokyti visus. Mm. Oi, taip, taip. Katažinai. Bet aš žinau, kad... Nu, Narūnas... co to jest? To perdolė. Nu, dabar. Kalbės Inga ir Arūnas Valinskai. Turiu pastebėti, kad bent jau aš esu nelengvoje situacijoje, todėl kad aš tikėjausi, kad jog... Kas, kodėl tu mane taip muši? Ir aš nelengvoju. Ir tu nelengvoju. Todėl kad aš tikėjausi, kad bent vienas iš jūsų padainuos, na, arba taip pat, arba prasčiau negu repeticijų metu. Velnės, jūs mane nustebinot, jūs visi padainavote geriau. Pirmieji į finalinės kovas keliauja, na, vien savo sudėtimi vyriškų duetų unikalūs abu donatai. Bet su sąlyga. Su sąlyga. Kad pasiruošti taip ir tų klaidelių, kurios šiandien buvo ir jautėt jas, nekartosit. Pažadat? Ne mums, publikai, pažadat? Pažadam. Į mikrofonus. Pažadam. Kur aš juos mačiau? Pažadukai! Gerai, jūs keliaujate į kitą etapą. Šaunoliai, ačiū. Na, dabar situacija dvigubai sunkesnė. Du šaunų žmonės stovi šalia manęs. Daugirdas man pažadėjo, kad jis, kai juos laikysiu už rankų, kad jis vaikščios kaip bokso ringė. Nu, po kovos kaip vaikšto. Tai žiūrėkit ir stebėkit. Taigi, antrasis Valinskų sprendimas. Galiu pasakyti tiek, kad vienas iš jūsų padarė tiek, kiek galėjo. Ir tiek, kiek mes tikėjomės, bet nuo to, kaip jis atėjo į pačią pradžią, taip ir liko tam pačiam taške, kitas žmogus visgi padarė tikrai didelę pažangą. Ir priimkite dalyvavimą šiame Lietuvos balse kaip jūsų patirtį, būsimiems jūsų projektams, būsimiems jūsų muzikiniams dalyvavimams scenoje visur kitur. Į kitą etapą keliauja Daugirdas. Justinai, dėja vienas turi pralaimėti ir aš labai džiaugiuosi, kad tai priėmė vyriškai, buvo vyriška kova ir manau, kad peržiūrėsi įrašą, pažiūrėsi šį koncertą nuoširdžiai ir tegul tau šis pralaimėjimas nebūna kartėlis, tegul būna pamoka ateičiai postumis eiti į priekį. Aš tikiuosi, tu neliūdėsi. Sutariam? Ačiū tau, kad buvai mūsų komandai. Paplokim, Justinas. Justinas. Ačiū, mielasis tau. Aš tau patarsiu sugrįžti prie šis projektas. Tad gerai, pažadėjau. And I'll be gone.